Bėgiodamas visada klausau muziką. Ir kad nereikėtų su savimi tampyti telefono, muziką leidžiu iš Garmin laikrodžio. Su juo viskas kaip ir paprasta. Įsidiegi Spotify, parsisiunti playlistą, prijungi Bluetooth ausines ir gali bėgti. Bet po to, kai pirmą kartą viską susiderino ir kurį laiką puikiai klausiau muziką, praėjus kažkuriam laikui atsirado pranešimas, kad reikia atnaujinti playlistą, nes kitaip jo negali groti. Ir pradžioj susinervinau, nes nesupratau, kaip tą reikia padaryti ir kodėl to reikia, bet paguglinus radau paaiškinimą, kad tai tiesiog yra dėl kažkokių, tai nežinau, saugumo, Spotify saugumo reikalavimų turi kas mėnesį būti atnaujinamas playlistas. Teoriškai playlistas turėtų būti atnaujinamas kiekvieną kartą, kai prijungi laikrodį krautis, ir jeigu jame, tai yra laikrodyje įjungtas Wi-Fi, jis tiesiog pats turėtų viską ir atsinaujinti. Tačiau su mano laikrodžiu taip nevyksta, dėl to reikia rankiniu būdu atnaujinti playlistą. Tai dabar ir parodysiu, kaip tą reikia padaryti. Navigavimas po Garmin laikrodžio nustatymus nėra pats draugiškiausias, bet pavyko surasti, kaip tą padaryti. Taigi spausti reikia kairėje esantį vidurinį mygtuką palaikyti, tada keliauti žemyn iki, kol rasime muziką, pasirenkam, muzikos tiekėjai, Spotify, tada keliaujame žemyn, Update Downloads, laikrodis ieško Wi-Fi'aus ir suradęs atsinaujina. Ir tada galima vėl klausyti muziką. Šiam kartui tiek. Iki.